ir jo sostinė Dublinas. Čia verda įprastas gyvenimas, visi juda su savo reikalais. Galbūt tarp šių žmonių galima išvysti ir ne vieną lietuvį. Jų šiuo metu Airijoje yra apie 70 tūkstančių. Airijos lietuvių bendruomenės pirmininkas Arūnas Teišerskis šioje šalyje jau 14 metų. Šaltą žiemos rytą susitikome su Arūnu čia Lietuvoje ir šiltai kalbėjomės apie lietuvių gyvenimą Airijoje, gimtosios kalbos išsaugojimą ir švietimo aktualijas. Arūnas Teišerskis ir pasaulio lietuvių bendruomenės švietimo komisijos pirmininkas. Tad padėti šioje svarbioje lietuvybės išsaugojimo srityje jam puikiai žinoma. Lietuvos atkūrimo šimtmečio renginiai nuvilnijo ne tik Lietuvos miestuose. Šimtmečio šventė paminėta ir už Lietuvos ribų, kur taip pat tęsiasi jubiliejui skirti renginiai ir ruošiamasi paminėti kitą Lietuvai svarbią datą kovo 11-ąją. Be abejo, mes irgi minim Lietuvos atkūrimo šimtmetį, tai tie paminėjimai daugiausiai buvo kol kas vasario 16 lituanistinėse mokyklose, darėme įvairius minėjimus, Dubline darėme netgi moksleivių koncertą. Taip pat dabar vat, šį šeštadienį vyks kitas minėjimas, jau truputį suaugusių kategorijoje vadinamai, kur bus toksai koncertas vietos tų dainininkų ir poetų taip pat skirtas būtent irgi šimtmečio proga. Taip pat kovo 11 mes darysim tokį didelį renginį visų Airijos lituanistinių mokyklų viktorina, kur moksleiviai būtent varžysis klausimų atsakinėdami į klausimus apie Lietuvą, lietuvių kalbą ir viskas, kas susiję su lietuviškumu. Į šį jau renginį yra pakviesta ir Lietuvos Respublikos švietimo ir mokslo ministrė, ponia Petrauskinė, be abejo atvyks aplankyti ir mokinių, ir mokytojų, apsilankys keliose mokyklose, taipgi tą progą jau turėsim tokią šventę rimtesnę. Airijoje šiuo metu yra veikiančių 16 mokyklų, jeigu skaičiuoti tai, kad Dublino keturių vėjų mokykla susideda iš trijų atskirų padalinių, taip pat šiuo metu kūrėsi dar dvi mokyklos naujos Airijos miestuose, Limerike ir Portlyše kūrėsi, tai tikėsimės jos kažkada irgi pradės darbą, tai jau turėsime taip jau galim sakyti 18 mokyklų. Ir mokinių mokosi daugmaž 600-700, kažkur toks skaičius mokinių. Tai kaip suprantu, kadangi mokyklos naujos kuriasi, vis tik yra poreikis lietuviškų mokyklų ir didėja turbūt? Taip, poreikis yra, sakykime, didėja, nedidėja. Čia galbūt didesnė reikšmė yra ta, kad ne visose Airijos miestuose ir miesteliuose yra tos mokyklos, nes lietuviai nėra susikoncentravę tik tai kažkokiam vienam rajone arba tik sostiniai, iš tikrųjų visa Airija labai taip pakankamai tolygiai paskirstyta lietuviais yra, bet viskas priklauso dar ir nuo to, kaip vietinės bendruomenės ir ypač vietiniai mokytojai susiorganizuoja, nes kai kur galbūt vėliau užtrunka, kitur bendruomenės aktyvesnės, jos ir sukuria daugiau tos veiklos, o kadangi mūsų bendruomenė iš principo yra labai jauna, jauno šeimos su vaikais, tai tas lituanistinis švietumas iš tikrųjų yra labai didelė aktualija, būtent mūsų šioj bendruomeniai. Be abejo, visą laiką problemų yra, natūralu, kadangi tai nėra kažkokia remiama sritis, viską turim pats darytis patys. Tai kaip sakant, ta tokia sistema pasidaryk pats. Ir didžiausiai iššūkiai, aišku, būna organizavimas. Kaip jau aš minėjau, turi tą bendruomenę, žmonės susiorganizuoti. Natūralu yra daug šeimų, kurios sako, mes norim mokyklas. Nu, noras, aišku, gerai, pirma pakopa, bet po to jau turi būti kažkoks ir noras padaryti. Ir va, čia šitoj vietoj yra pirmas barjeras, kurį jau turi įveikti, po to jau yra problema iš tikrųjų mokytojai. Nes be abejo, tų kvalifikuotų pedagogų galim ras, bet jeigu koks mažas miestelis ir ten
nėra. Tai natūralu, ten dažnai apsiima mokyti šiaip mamos ar tėčiai, kurie neturi pedagoginio išsilavinimo. Iš karto jau irgi yra problema, nes jie nelabai žino, kaip tą daryti. Aišku, galim sakyti, gerumo užtenka, bet ne visada gerumo užtenka. Reikia ir kažkokių žinių, profesionalumo. Tai su tuo jau mes bendruomenį dirbam ir darom mokymus ir konsultacijas. Ir dabar, ir iš tikrųjų, kadangi aš jau ir pasaulio lietuvių bendruomenį bendruomenės valdybai, kuruoju švietimą, mes jau pradėjom kalbėtis ir su Lietuvos švietimo institucijom, būtent organizuoti nuotolinius kursus, nes be abejo, jos siūlo tas pedagoginės studijas, bet tai reiškia, žmogus turi atvykti į Lietuvą, mokytis ir na, jeigu žmonės dirba, jie negali to leisti savo. Todėl labai aktualūs pasidaro tokie nuotoliniai variantai, kai jeigu gali įgyti ten kažkokios patirties. Yra organizuojamas, aišku, Lietuvoje ir stovyklos lituanistiniams mokytojams, bet vėlgi lituanistinių mokyklų mokytojams, bet vėlgi, jeigu stovykla trunka mėnesį ir žmogus negauna, pavyzdžiui, atostogų tokį ilgą laiką, arba negali atvykti, vėlgi yra nu, tokia kliūtis. Taip kad pagrindinės kliūtis, kaip aš sakau, labiau Airijoje susijusios ne su mokinių skaičium, nes sako, reikia surasti mokinių. Tai aš visą laiką sakau, mokinių tikrai šioj vietoj užteks. Problema yra būtent surasti mokytojus ir suorganizuoti tą visą veiklą taip, kad jį iš tikrųjų vyktų ir kad pirmam entuziazmui, sakykim, pusmečiui pasibaigus, po pusmečio pasibaigus tam entuziazmui viskas neišnyktų, nes buvo ir tokių atvejų, kad atsidarė mokyklos ir po to jos užsidarė, nes neliko kas jose dirba. Tai irgi toks variantas. O kaip sekasi bendradarbiauti su Lietuvos institucijomis, pavyzdžiui, švietimo ir mokslo ministerija, gaunate pakankamai paramos ar norėtųsi dar daugiau? Matot, su tuo norėtųsi daugiau, žinot, ribų niekad nebūna, galima taip pasakyti. Visą laiką galima pasakyti, kad visą laiką norisi kažko daugiau. Bet iš principo bendradarbiavimas su švietimo ir mokslo ministerija yra tikrai pakankamai produktyvus, teigiamas, bet vėlgi reikia atsižvelgti apie tą norą daugiau, reikia atsižvelgti ir į realijas. Tu negali pageidauti bet ko ir bet kaip ir bet kokiais kiekiais. Tai be abejo, vat ir dabar mes atvykę esam seminare, kur yra ruošiami lietuvių kalbos testavimo specialistai. Tai yra žmonės, kurie gali įvertinti moksleivių, bet šiuo atveju daugiausiai vyresnių moksleivių arba jau suaugusių kalbos žinojimo lygį pagal Europos kalbų žinojimo metmenis. Tokie žmonės turi būti jau, kaip sakant, paruošti ir atitinkamai jau ir netgi sertifikuoti, tai reiškia bus įteikiami sertifikatai ir būtent vertinant kalbos žinojimo lygį. Galbūt tose naujosios emigracijos šalyse tai nėra labai aktualu, imant tuos žmonės, kurie ką tik atvyko į Lietuvą, nes jiems natūralu, lietuvių kalba yra gimtoji, jie ją žino. Čia galbūt aktualiau tiems, kurie mokosi lietuvių kalbos, tie patys užsieniečiai dažnai būna netgi ir sutuoktiniai lietuvių, arba tie vaikai, kurie gimė jau toj šaly vietiniai atitinkamai, galbūt nelabai mokėja lietuvių kalbą, bet vėliau norėdami išmokti, jie kažkiek pramoksta ir tada nori kažkokio įvertinimo, koks jų lygis tų žinių. Tai čia toks vat, seminaras. Taip pat vyksta seminarai ir lituanistinių mokyklų mokytojams, buvo seminaras ir mokyklų vadovams, nes natūralu vadovavimo to organizavimo klausimai yra visiškai kitokie, negu kad dirbant klasę. Taip pat turime projektų finansavimą, kuris bus netrukus skelbiamas, bet aišku finansuojami tai labai konkretus projektai, tai konkrečiai tariant yra mokomosios literatūros pirkimas arba ten kokių nors mokomųjų renginių organizavimas, bet natūralu viskas nėra padengiama, nes reikia atsižvelgti ir finansinius atitinkamai apribojimus, be abejo.
Aš dar bandau pažvelgti į situaciją, jūs kaip užsiminėte, kad po visą Airiją lietuviai įsibarsti. Ir jeigu kokiam nedidelė miestelį nori mokytis, nori lietuvių kalbos išmokti vaikai, kaip susisiekti, kaip pasiekti tas lietuviškas mokyklas, ar čia problemų neiškyla? Problemų visą laiką iškyla, bet mūsų atveju, Airijos atveju, iš tikrųjų yra dėkinga tai, kad tie lietuviai, jų didelis kiekis yra sukoncentruoti mažoj teritorijoje. Pati Airija, gal, sakykime, atstumo atžvilgių, ploto atžvilgių jį beveik lygia Lietuvai, tik tai šiek tiek labiau ištemta, sakykime, tie atstumai tokie kaip ir lietuviški yra. Be abejo, Airijoje irgi tokia irgi specifika, kad ten nors ir išsivyščiusi šalis, bet juos tos šalies visuomeninis transportas visą laiką vietinių yra labai smarkiai kritikuojamas ir kaip visi juokiasi, jeigu Airijoje esi be mašinos, tai esi jau nežmogus. Tai dauguma be abejo šeimų jau turi transportą ir nuvažiuoti, sakykime, 20 ar 30 km Airijoje nėra didelis atstumas. Tai šiuo atveju mes turim tikrai labai palankias sąlygas tuo, kad tie atstumai nėra dideli. Aišku, dar viskas priklauso ir nuo tėvų pasiryžimo, sakykime, ir nuo situacijų įvairių. Nes, pavyzdžiui, tėvai gali šeštadienį dirbti, kai mokyklos atidarytos. Tai tada reikia ieškoti ar kaimynų, ar draugų, kurie važiuoja. Gal ne visi gali, ne visi, sakykime, turi vietos tose mašinose. Tai čia irgi su transportavimu problema. Bet šiaip, tikrai lyginant su kokia, ar Vokietija, ar Prancūzija, ar net Didžiąją Britaniją, ar ten JAV, kur atstumai, kur 1000 km dar nėra atstumas, Airijai, sakykime, pats skersai visos šalies yra 400 su viršum kilometrų, taip kad ten nėra tokia didelė problema. Bet, aišku, atsiranda problemų tuo atveju, kad arba transporto neturi, arba atitinkamai negali atvežti, nes dirba, arba tiesiog tėvai gal labai natūraliai gali ir tingėti važinėti. Čia irgi nereikia slėpti, būna irgi tokia situacija, nes mes turėjom tokį atvejį, kai mokyklą turėjom iš vienos patalpos perkelti kitą ir atstumas buvo daugmaž 3 km. Ir keli moksleiviai atsisakė lankyti, nes jiems buvo ta mokykla prie pat namų, o dabar reikia eiti 3 km ir važiuoti tiesiog, tėvai pasakė, mes nenorėsim šeštadienį dar ten gadinti. Čia jau tėvų požiūrėj yra dalykas. Kitas variantas, aišku, yra nuotolinis mokymas, kur Lietuvos mokyklos teikia, irgi galima pasinaudoti šituo. Bet, kaip sakiau, jeigu tėvai pageidauja, kad vaikas bendrautų tų tautiečių bendramžių būry, mokykla yra, turi tą pranašumą, tą, kad jis suburia mokinius į bendrą klasę, jie bendrauja tarpusavį, vienas kitus pažįsta, susiranda draugų, kas nuotolinio mokymo atveju, natūralu. Tai išeitis tuo atveju, kai tikrai negali važiuoti, bet, sakau, ji turi savų privalumų, bet koks metodas turi savų privalumų, savų minusų. Aišku, nuotolinis tas metodas turi privalumą tą, kad paprastai visos tos lietuviškos mokyklos, jos yra finansuojamos iš Lietuvos biudžeto. Tai reiškia, mokiniams jis nekainuoja, net jeigu jis mokinys gyvena užsienį. O lituanistinės mokyklos, jos turi visas išlaidas apsimokėti. Nors, sakau, ir yra tas finansavimas iš ministerijos, bet jis padengia tikrai labai mažą dalį. Tai visos tos mokyklos išsilaiko iš tėvų mokamų pinigų. Tai va, čia toks irgi tėvų pasirinkimas mokėti pinigus, arba vaikas eis į mokyklą, kur bus daugiau mokinių, kur bus mokytojai tiesiogiai dirbantis gyvas kontaktas, arba nemokėti pinigų, niekur nevažiuoti ir pasodinti vaiką prie kompiuterio. Čia irgi tokia dilema, kur kiekvienas iš tėvų sprendžia, kaip daryti. Aš dar norėčiau pakalbėti apie tėvų motivaciją. Iš tiesų neseniai susidūriau su tokia situacija, kaip tik lietuvių šeima buvo grįžusi iš Airijos ir ilgą laiką ten gyvena. Ir mane labai nustebino faktas, kai vyresnė dukra puikiai kalba lietuviškai, o du jaunesni vaikai visiškai nemoka lietuvių kalbos. Ir aš tiesiog tėvų paklausiau, kodėl taip yra. Sako, o kam reikia? Mokykloje kalba angliškai, su draugais kalba angliškai, norės išmoks. Ar jūs su tokiam situacijom susidūrėt tarp lietuvių Airijoje? Pastoviai.
Pastoviai ir nuolat. Iš tikrųjų, čia kaip sakiau, tėvų požiūrio reikalas. Vieni tėvai labai aktyviai nori, kad jų vaikai žinotų jų pačių nuosavą būtent kalbą gimtąją. Kiti tėvai visiškai nekreipia dėmesio. Čia galbūt netgi ir susiję su tuo požiūriu, kaip bendrai tėvai žiūri į vaikų švietimą. Vieni nori, kad labiau tas vaikas išsilavintų, kitiems visiškai nesvarbu, kur jisai, kaip jis mokysis, ką jis darys. Jeigu ten airiškoj mokyklai nesusilaukia jokių priekaištų, jis ten gerai mokosi, mokytojai pasako, tėvai net nesidomi kartais, ką jis, kaip jis ten mokosi. Svarbu, kad nebūtų jokių problemų. Tai tokių yra tikrai daug. Ir jeigu taip paimt, mes statistiškai kaip skaičiuojam, kad Airijoje yra, nu, apytiksliai mes vertinam 70-80 tūkstančių lietuvių. Iš jų, jeigu taip pagal tas jaunas šeimas paskaičiuot, nuo 10 iki 20 tūkstančių gali būti mokyklinio amžiaus vaikai, nes iš tikrųjų jauna bendruomenė, daug jaunų šeimų. Tai lituanistinės mokyklas lankantis tie 600-700 sudaro vos kelis procentus nuo visų vaikų. Tai va taip galite įsivaizduoti, kiek yra, sakykime, kiek riboja būtent tas atstumas, kiek riboja pats faktas, kad už tą vaiką kažkiek reikia mokėti. Nors, jeigu taip jau lyginant, mes netgi skaičiavom, kad rūkantis tėvelis išleidžia daugiau pinigų, negu kad kainuotų, taip vidutiniškai rūkantis išleis daugiau pinigų, negu kainuotų vaiko mokslas, aišku. Bet ir kita dalis tikrai turbūt ne pati mažiausia yra būtent šitas požiūris, kad kam tam vaikui ta lietuvių kalba, jis eina į savo mokyklą, ateina viskas. Nu, tiesa, būna variantas, kai vaikai, sakykime, ar pasirenka sportą ar kitus būrelius, kurie irgi būna šeštadienį. Sekmadienis Airijoje toksai labai jau šventas laikas, šeima, bažnyčia ir šeima. Nu, aišku, airiams, lietuviams, kai kuriems būna bažnyčia, kai kuriems ne. Nu, tai jau toks, yra kai kurios mokyklos, kur dirba sekmadienį, bet paprastai tai mes pastebėjom, kad net ir lietuviai sekmadieniais mažiau nori eiti į tą mokyklą, negu kad šeštadienį. Šeštadienis jau skaitosi tas laikas, kai jau galima paukoti, o sekmadienis jau toks pakankamai šventas reikalas. Tai va. Tai su tokiu požiūriu mes tikrai susidurėm ir dažniausiai tie vyresni vaikai moka lietuvių kalbą tik todėl, kad jie išvažiavo, buvo gimę Lietuvoj, išvažiavo į Airiją be abejo mokėdami tą lietuvių kalbą, o jeigu vaikai gimsta Airijoje, tikrai nemažai tėvų visiškai numoja rankai tą lietuvių kalbą, kad jie ten nesusišnekės su seneliais ir po to netgi tokie, kurie planuoja grįžti, taip galvoja, taip kad čia. Teko girdėti ir išgrįžusių, kad grįžta į Lietuvą, o toliau vaikams į mokyklą eiti jau tampa problema, nes nebemoka kalbos, čia sugrįžę. Taip, taip, tai yra, yra tokių variantų, yra tėvų, kurie planuoja, galvoja ir natūralu žino, kas bus, kaip bus. Būna, aišku, ir tokių tėvų, kurie sugalvoja grįžti ir atbėga paskutinius metus, mes va po pusmečio grįšim į Lietuvą, va vaikas išmokykit lietuvių kalbos, o jis ten, nu, iki 10 galbūt temoka suskaičiuoti ir tai dar reikia pasakinėti. Ir tu per pusmetį turi padaryti stebuklą. Nu, tai turi aiškinti žmogui, kad stebuklų nebūna pasaulyje. Nu, stebuklų pasaulyje nebūna, ir, bet tai čia, čia toks atvejis, kai dar tėvai galvoja. O yra tokių, kurie negalvoja. Atvažiuoja, kas bus, tai bus. Jo. O yra tokių, kurie jau taip jau planuoja ir jau pasako, galbūt mes po kelių metų grįšim. Nebūtinai, ar jie grįš ar ne, bet jie tiesiog domisi. Mums reikia, kad vaikas mokėtų kalbėti, mokėtų tame tarpe ir skaityti, ir rašyti natūralu, kalba tai yra irgi raštingas, tai taip ir net išsireiškimas lietuviškas. Raštingas žmogus tai yra jau žodžio raštas yra. No, nes reiškia, galbūt vien tik tai, kaip sakant, atsakyti klausimą, koks tavo vardas neužtenka. Tai va, tai va tokie tėvai jau visiškai kitaip galvoja. Nu, sakau, čia viskas priklauso nuo tėvų požiūrio. Švietimo sistema iš tikrųjų skiriasi. Skiriasi daugelio atvejų, jeigu taip
pažiūrėti. Visų pirma, Airijoje švietimo sistemos, bent jau vidurinio mokslo, nereguliuoja savivaldybės. Čia labai dažna klaida, kur lietuviai ateina, netgi būna iš Lietuvos, rašo į ambasadą, kokia savivaldybė. Mes norim mokyklų lygyje bendrauti su ta savivaldybė. Nu, tai ambasa net ir pasakoja, sako, nu, mes jiems neaiškinam, kad ten kreiptis į savivaldybę mes nesikreipsim, nes nu, visiškai nėra jokios prasmės, yra atskiros būtent institucijos, priklausančios tam švietimo departamentui, tai yra ministerijos atitikmuo Airijai, ir su jais tenais bendraujama yra tie vietiniai. Tai čia vienas toks dalykas. Kitas dalykas, mokyklos yra pakankamai nepriklausomos. Tiek nepriklausomos, kad jos gali netgi, pavyzdžiui, daug sprendimų atlikti pačios. Iš tikrųjų, finansavimas yra be abejo mokyklų, yra biudžetinis, yra privačių mokyklų, kurios neima biudžetinių lėšų, bet yra mokamas, bet tarp kitko yra nemažai privačių ir iš tikrųjų labai daug, iki pusės Airijos mokyklų yra nevalstybinės, bet finansuojamos iš biudžeto. Tai toks pasakymas kartais Lietuvoje būna, atvažiuoja tie mokytojai į Airiją tenais pasižiūrėti ir jiems tu turi po to ilgai aiškinti, kad žodis nemokamas ir valstybinis reiškia visiškai atskirus dalykus švietimo sistemoje. Tai gali būti mokykla nevalstybinė, priklausanti, pavyzdžiui, nu, Airijoje populiarų iš senų laikų būtent tos religinės mokyklos, yra netgi ir atskirų fondų, nevyriausybinių organizacijų įkūriamas mokyklos, bet jos yra finansuojamas iš biudžeto ir yra nemokamos. Principas tas, kad iš tikrųjų, kad Airija žiūri taip, yra įkurta tas kaip švietimo ministerija, ji finansuoja mokyklas, kurios griežtai laikosi tų nurodymų, kurie nurodyti yra būtent pagal ministerijos nurodymus, aišku. Koks juridinis tos mokyklos priklausomumas ministerijai šiaip jau yra jokio skirtumo. Valstybinės mokyklos, jos iš tikrųjų netgi priklauso ne švietimo ministerijai, ne savivaldybei, o tokiai, kaip ir atskirai valstybiniai organizacijai, kuri yra kaip ir viso valstybinio turto prižiūrėtojas. Tai reiškia, jie steigia tas mokyklas kaip valstybinio turto objektą ir tada tos mokyklos jų vadovybė rašo susitarimą su kita ministerija, tai yra su švietimo ministerija, kuri kontroliuoja, prižiūri ir finansuoja. Ir aišku, jeigu ta mokykla netitinka tų kriterijų, greitai tas nukertamas tas finansavimas ir tada jau ta mokykla, būdama valstybinė, aiškinasi su savo, kaip sakant, tiesioginiais viršininkais, kas ten buvo blogai. Reiškia, švietimo ministerijai nėra, kaip sakant, tiesiogiai ten, kaip sakant, priklauso, jai nepriklauso prižiūrėti, sakykime, ne tai, kad prižiūrėti tą atsakomybę už tą, kad mokyklos neprižiūri. Tos mokyklos turi atsiskaitinėti kitur. Tai tas tokia kontrolė tokia iš tikrųjų lemia tai, kad tos mokyklos tikrai labai stengiasi prisižiūrėti, kad ta tvarka būtų, nes kitaip joms grėsia visiškas finansavimo nutraukimas, bet iš kitos pusės, pavyzdžiui, jeigu kyla kokios problemos, mokykloms nėra užkraunamos tos problemos. Lietuvoje dažnai girdisi ten socialiniai tie dalykai, tėvai galbūt tenais girtokliauja, vaikas lanko, nelanko mokyklą ir tai visą laiką kažkodėl tampa mokyklos problema. Airijai labai greitai, jeigu vaikas tik tai tampa problema ir tėvai yra kviečiami tėvai, tėvai nesiima jokių veiksmų, labai greitai vaikas yra šalinamas iš mokyklos ir visa informacija perdodama policijai ir socialiniams tarnyboms. O tada tai jau jų atsakomybė, kur ta šeima patalpins tą vaiką, ar tą vaiką reikės net atimti iš šeimos, yra ir tokių atvejų, ir kur jisai. Tai ta prasme, socialinės problemos nėra užverčiamos ant mokyklos sprando. Ir netgi toks dalykas, kad lietuviams atvykusiems į Airiją, kai tenka aiškinti, kad Airijos mokyklose muštynių nebūna. Kaip tai sako, nebūna? Nu, va taip, sako, muštynės yra pakankama priežastis šalinti praktiškai abu besimušančius iš mokyklos. Tai yra visiškai užtenkama priemonė totaliai pašalinti mokinius.
O po to jau ten policija aiškinasi su šeimom, kas ten atsitiko. Todėl mes netgi tų lietuvių moksleivių paklausim, klausykit, ar Lietuvoje tai kaip mokykla, diena be muštynių, nebūna, taip sakant, ten tiek įprastas dalykas atrodo. Tai klausim tų lietuvių moksleivių, klausykit, negi jums va, ten ypač berniukų, tų, negi ten taip jau nieks nieko. Neaišku, sako, mušamės, bet mes nueinam į parką, mokyklai negalim. Tai suprantat, va, kas reiškia, iš tikrųjų ta pagarba yra, ten tėvelis ir būtent toks variantas, kad ten tėvelis ateis ir triukšmą pakels, neįmanomas, tu pakelsi triukšmą, jeigu ten yra daugiau negu kad, sakykim, galbūt vaikas ten buvo, ar būt kažkaip skriaudžiamas, tu gali tenais ateiti ir ten advokatą atsivesti, tai visokių situacijų, bet kai ateina ir lygioj vietoj ten pradeda vadovauti mokyklą labai greitai į policiją, socialinės tarnybas ir tai jau tampa jų problema. Tai va čia, sakykim, galbūt toksai skirtumas, kuris galbūt va tokiam buitiniam lygiai tarp mokytojų šnekantis labai akivaizdžiai jaučiamas, kad va lietuvis, Lietuvoje dirbantis mokytojas pasikalbėjo su savo kolega, kuris ten mato airišką sistemą, jis va šitoj vietoj labai smarkiai mato tą skirtumą. Kad Lietuvoje tas mokytojas iš tikrųjų, kaip sakant, turi daug pareigų, o teisės yra labai menkos. Ir tas lemia daug iš kitos pusės, aišku, vėlgi tas pats labai įprastas ir banalus dalykas. Airijoje mokytojo atlyginimas, netgi pradedančio, jis yra virš vidutinio Airijos atlyginimo vidurkio. Tai reiškia, net pradedantis mokytojas jam vyriausybė yra netgi nustačius minimumą, kurį galima mokėti mokytojui, ne mažiau tam tikros ribos. Ir jau gavęs tą etatą, atitinkamai mokytojai ten labai retai, kada dirba ten dideliais etatais, nes yra nustatyta 18 valandų per savaitę, turint omeny, kad jam kitos 18 yra būtent skaičiuojamos. Tai yra 18 valandų pamokinių, kitos 18 valandų yra pasiruošimas pamokoms, vat jums ir gaunasi pilna darbo savaitė iš 36 valandų. Ir už tai būtent mokytojai gauna aukštesnį nei vidurkis, tai atitinkamai tada ir norintis ateina tie, kurie ir išsilavinę, ir pasiruošę, ir nėra taip, kad ten mokyklos labai skūstusi. Bet yra irgi tenais tų trūkumų, bet nėra taip, kad jau visiškai trūktų absoliučiai tų mokytojų, reikėtų vos ne pensininkus kviesti atgal grįžti iš pensijos, kad jie kas... Nu, aš sakau, vėlgi pasakoju, aišku, oficialios įstaigos gali sakyti, ką nori, bet aš būtent pasakoju tai, ką būtent kolegos kolegoms, vieni dirbantis Airijoje, kiti dirbantis Lietuvoje pasakoja ir tai vis tiek, kaip sako, nebūna dūmų be ugnies. Tai čia toks yra dalykas ir nu, nėra ką slėpti, yra iš tikrųjų tam tikrų problemų. Natūralu, Airijai savos yra problemos, bet šitoje vietoje daugumas Lietuvos tų mokytojų pavydė savo kolegams, kurie dirba būtent toj šaly. Tai čia toks skirtumas didelis. Ir universitetai panašiai, iš tikrųjų, universitetai gal net labiau, kaip sakant, nes turbūt vieša paslaptis, kad universitetų dėstytojų atlyginimai yra dar net mažesnė nei Lietuvos mokytojai, taip kad čia. Šalta. Iš tikrųjų šalta, daug sniego, labai, labai iš tikrųjų pagrindinis tas įspūdis, jeigu dabar vat, kalbant, natūralu, kadangi Lietuvoje dažnai tenka lankytis, tai matai. O šiaip tai, nu kaip gyvenimas verda, knygų mūgė, vat, nuėjom irgi būtent labai tikslingai, kadangi dirbam su lituanistinėm mokyklom, tai mums reikia be abejo daug literatūros, tai teko pabendrauti, iš tikrųjų mes ten bendraujam ir elektroniniu paštu, visokiom kitom komunikacijom su Lietuvos tom būtent leidyklom ir knygynais tam, kad tą literatūrą įsigyti. Tai čia labai tikslingai važiavom būtent pasižiūrėti naujų gaminių, atitinkamai naujų knygų, naujų vadovėlių, įvairios metodinės medžiagos ir be abejo
pabendrauti kartu su būtent su leidėjais, paklausinėti apie jų planus. Tai tikrai labai, labai naudinga, ta išvyka jau buvom toj knygų mūgiai. O šiaip tai, vat, sakau, pagrindinis vat, iš Airijos atvykstančiams, galbūt mums seniems tai žinomas, bet kaip vaikams baisiausiai patinka sniegas, nes Airijoje sniegas tai yra gamtos katastrofa ir atsitinka taip retai. O tuos, kurie dabar Airijoje ir kitame šiltame žemės kampelyje, kviečiame užsukti į Lietuvą. Ir kol dar nevėlų pasigrožėti tikrą lietuvišką žiemą, o kartu ir parsivežti šiltų įspūdžių iš gimtinės. Arūnas Artanavičius, Ditė Česekaitė, Alkas LT.